dienos svečias. Šiandieną dienos svečio rubrikoje turime pasaulinio garso dailininką, kurio paveikslai kabo Japonijos imperatoriaus rūmuose, Anglijos karalienės rūmuose, jo darbai puošia Dubajaus sienas, bet apie tai daugiau pakalbėsime su žinomu dailininku, kuris kilęs iš Lietuvos, save vadina Vidmavaitį, iš tikrųjų yra Vidmantas Vaitkevičius. Sveiki, pone Vidmantai. Sveiki. Teisybę pasakiau, kabo tie paveikslai imperatorių rūmuose? Nu, kiek žinau, jie kabo šiai dienai, tai žinot, gal keičia kolekciją, gal vėl kabins, gal su jais, žinot, keliaujantis kilnojamas turtas. Supratau, turtas kilnojamas ar ne? Kodėl ponas Vidmantas šiandieną svečiuosi mūsų svečio rubrikoje? Dėl to, kad Šiauliuose turės labai gražų renginį, kuris vyks jau labai greitai šiais metais, spalio 18 dieną, penktadienį, 17 valandą koncertų salėje Saulė. Kodėl sugalvoti būtent Šiauliuose organizuoti savo darbų parodą ir kaip jinai susijusi, sakykit, vat? Vis tiek Šiauliai yra tokia Lietuvos dalis. Ir konstruojamas jau daug metų, tapau aš, kaip sakau, visada bandau tapyti 40 metų jau. Ir su Lietuva aš vis tiek tokią nemažą kolekciją esu padaręs ir vieną kitą šimtą paveikslų. Ir iš jų renku tokį konstruoju Lietuvo albumą. Jame 120 paveikslų ir niekad kažkaip apie Šiaulius. Aišku, turėjau motyvą, kaip žinoma, aš jau prie Šiaulių yra Kryžių kalną, nutapęs katedrą, bet tokių, kad labiau įlysti Šiaulius buvo, nu, galimybės gal ir laikos toka, bet dabar prie tokio galimybė ir atsirado Šiaulių kolekcija, kuri bus eksponuota Saulės koncertų salėje, ar ne? Taip. 18 dieną, jūs kviečiat visus šiauliečius atvykti, pasižiūrėti, ko gali tikėtis, kokio didumo bus paroda, ten paveikslai, kaboskas, nuotraukos, sakykit, vat, ko tikėtis šiauliečiams? Nu, principė ir paveikslai, paveikslų kolekcija, aš vadinu Šiaulių regiono, kaip ir rajono, ir, nu, aš šiaip didesnių paveikslų meistrukas ir freskų. Vienas bus toksai vienas iš didesnių, 1,5 metro ant 2,5 metrų tokių vat, paveiksliukų, aš sakau, bandymai, bet 20-25 paveikslai, kurie 5 tikrai atrinksiu, kurie papuls į albumą Lietuvą. Ir aš galvoju, kad vis tiek mano akim Šiauliai vėl kitaip negu, ar kaip sakoma, vietinių tapytojų. Kiekvienas tapytojas savo požiūrį turi į architektūrą, į miestą. Bet jūs ten sakėt, kad bus visokiausių surprizų, ar ne, daug, kad šiauliečiai ateitų ir pasakėt limited edition, galės pasidaryti savo marškinėlius ar bluzoną, kuris paveikslas jiems patiks ir norės turėti jį arčių kūno. Kaip tai bus galima padaryti, sakykit? Taip, aš kaip ir savo svajonės jį realizuoju, tai žinot, ir kaip ir gaunasi, kaip ir produktai jau. Ir šilkinės karelės, ir printai, datapyti, kur vis tiek gali ir dangų pakeisti, žmogus sako, man dangus nepatinka. Ir šalikėliai, kaip minėjau, ir marškinėliai, ir tarkim net ir puodelis. Kaip tai bus galima padaryti? Kaip tai bus galima padaryti? Ta prasme, aš ateisiu, pamatysiu jūsų gražius paveikslus, kurie kabo parodoje. Ir sakysiu, bet man šitas paveikslas yra labai artimas, priimtinas ir noriu skarelės. Taip, tarėmės, kaip ką, kokia skarelė, kokį kantas skarelės, tai ir jinai. Ir paskui dar ranką jūs dapaišote kažkokius motyvus ir su parašu ir tada jau tampa originali, vienintelė ir išskirtinė, ar ne? Angliškai vadinasi limited edition. Jo, tai lietuviškai gal išskirtinė, ar ne? Taip. Na, vienetinis daiktas. O sakykite, parodoje paveikslai bus tik apie Šiaulius, ar ir dar kokią kolekciją atvešite parodyti šiauliečiams iš savo darbų? Nu, aš vieną kitą atvešiu nuo pairio žuvį nutapytą. Kažkokių tokių motyvų, kad ir su Šiauliais, bet vis tiek tokių, gal ir moderniai kokią pakabinsiu. Žinot, atsivežiu vis tiek daugiau paveiksiu. O ką kabinsi, vėl žiūri, ar dvi kokia, kaip gaunasi, žinot, vis tiek nutari jau pats. Bet vis tiek daugiausiai apie Šiaulius, ar ne, taip, tuos paveikslus nutarė? Čia yra kolekcija Šiauliai. O kaip o kas jūs atvedė į Šiaulius? Visada, aš jau minėjau, albumas Lietuva. Tiesiog, bet pats tiesiog sugalvojate, kad va, dabar noriu, kaip jūs miestus renkatės, o kodėl ne Klaipėda, pavyzdžiui, arba ne Kuršėnai? Matot,
ėjau, ėjau ir taip, taip jau susieina, kad vis tiek, nu, privaloma tvarka. Ir gyvenimas atveda ir į Šiaulius, ir dabar sekant į Plungės dvaras yra tokios parodos, kur vis tiek yra tokie miestai, kur, nu, įdomu juos patalpinti į albumą ir juos patapyti ir... Tikrai yra. Bet jūs čia pats sprendžiate tą albumą, jūs taip sugalvojat, ar ne, sau, pats sau, kaip dailininkas, dailininkas ir direktorius. Supratau, jūs taip sugalvojat, noriu albumo apie Lietuvą ir sudėti, nutapyti paveikslus, kurie yra susiję su Lietuva, ar ne? Aš galvoju, dar gal tokio ir nebuvo net albumo, nes jį nėra taip paprasta padaryti, nes jau 20 daugiau metų aš juos renku, tos paveikslus. Ir vis tiek ir gaunasi 120 paveikslų, tai žinot, kitais metais vis tiek ir knygų mugė bus pristatomas, jisai, nu, yra tokie dalykai, kad, nu, sudėtingi padaryti. Skiriasi labai nuo fotografijos albumų, kur, nu, jį galima gan greičiau sukonstruoti ar iš malūnsparnio skrydžio, kaip sakoma, yra fotografija ir tapyba du skirtingi dalykai, o ypač didesni albumai, nu, jos konstruoti nėra taip paprasta. Todėl gal jų ir nėra. O sakykite, o kas jūs į Dubajų, pavyzdžiui, jūsų tapybos darbai ant sienų, ar suprantu, ar ne pačioje miesto erdvėse ar yra, ar ne? Ir sienų, ir kolekcija atvedė kaip ir 11-12 metais mane atvedė į Londoną olimpiadą. Tapiau tą progą. Dubajus buvo Expo 2020-ais ir dabar laukia Expo Osaka. Yra jau numatytas stendas. Ir... Japonija, pasakykime, taip, mūsų klausytams, kad Osaka. Bus Japonijos Osakos mieste, ar ne? 26 metais atveda mane ir į Romą daug kas. Kaip sakoma, visi keliai ir veda į Romą. Taip, taip, čia vienareikšmiškai. Tai, va, tai kars nuo karto vis tiek praskrendant labai patogu persėsti, kur nors į kitą šalį skrendant Romą, nu ir savaitę kokią apsidairai. Tai dar norėčiau pasakyti mūsų klausytojams, kad visus kviečiame spalio 18 dieną, penktadienį, 17 valandą į koncertų salę Saulė, kur vyks pono Vidmanto dailės parodą. Nu, aš ne ponas, aš dailininkas. Dailiniko, pono Vidmanto dailiniko Vaitkevičiaus slapyvardžių Vidma Vaita paroda tapybos apie Šiaulius ar ne Šiaulių kraštą ir bus loterija, sakėt. Ir loterija. Papasakokit, ir muzikos pasiklausysim. Loterija yra tokia labai paprasta. Aišku, limituotas skaičius 50 bilietų, bet visi laimingi. Pagrindinis laimėtojas laimės paveikslą. Jūsų tapytą paveikslą. Mano tapytą paveikslą, kuris... Nu, tilpsi namus, nes aš jūs suprantu, jūs nu, maštabinius. Ne pati didžiausia, bet tokį jau... Kur tilps kambarį normalų, pasikabinti. Kur tilps. Tai dar kartą mūsų klausytojams norėčiau priminti, kad visi, kas domitės menu ir ne tik, o gal susidomėsite spalio 18 dieną, penktadienį, 17 valandą koncertų salėje Saulė, Vidmanto Vaitkevičiaus darbų paroda dailės krašto, Šiaulių krašto motyvais pristatymas. Ateikite, bus tikrai įdomu, pasinersite į meną, pabūsite su ponu Vidmantu, kas norės, galės bus su jumis pabendrauti teisingai. Taip, pokalbė apie meną ir apie Šiaulius, vis tiek ir istorijų dabar įdomių tikrai. Prisiklausau ir lapę, mačiau jūsų. Jau matėt lapę. Tai ką, į parodą visus kviečiam, ar ne? Kviečiam.